pagal pasirašytą sutartį 2017 18 metais planuojama rekonstruoti Kėdainių, Rokiškio ir Panevėžio miestų bei Pasvalio, Zarasų ir Kupiškio rajonų šilumos tinklus. Daugiau nei 30 mečius eksploatuoti tinklai bus pakeisti naujais. Investicijos į trasų atnaujinimą padidins centralizuoto šilumos tiekimo sistemos patikimumą bei efektyvumą, sumažins remonto išlaidas, kuro sąnaudas, aplinkos taršą. Akcinė bendrovė Panevėžio energija planuoja modernizuoti šilumos tinklus, esančius visuose mūsų aptarnavimo rajonuose, kaip matom schemoje, ir mūsų rajonai pažymėti raudona spalva. Ten bus modernizuota 33 km šilumos tinklų, kurie pakloti prieš 3 dešimtmečius, pakloti pagal senas technologijas. Dabar mes modernizuodami pirmiausiai, ką užtikrinsim, pasieksim, kad šilumos tiekimo patikimumas padidėtų, toliau sumažėtų šilumos nuostoliai, sumažėtų šilumos tinklų aptarnavimo kaštai. Ką mums duotų ir kokius konkrečius rezultatus? Tai po modernizacijos mes kiekvienais metais su to nepatirsim nuostolių, kurie sudaro 13 500 MW per metus. Koks tai kiekis šilumos, kad įsivaizduoti, tai šito kiekio mums užtektų Pasvalio gyvenamiems namams šildyti visą šildymo sezoną. Pasak bendrovės vadovo, 3 šilumos tinklų rekonstravimo projektai bus vykdomi Panevėžio mieste. Numatyta atnaujinti 11,5 km šilumos tiekimo trasų. Šilumos vamzdinai bus keičiami Respublikos, Basanavičiaus, Molainių, Pilėnų, Smėlynės, Ukmergės, Ramygalos, Beržų, Nemuno, Kosmonautų, Žvaigždžių, Pramonės, Paliuniškio, Valančiaus, Staniūnų gatvių zonose. Panevėžio energijos specialistai skaičiuoja, kad atnaujinus miesto tinklus per metus bus sutaupama per 4000 MW šilumos energijos. Panevėžys mūsų projektuose taipogi bus neužmirštas. Panevėžio mieste mes modernizuosim 11,5 km tinklų. Bus modernizacija leis sutaupyti apie 4000 MW per metus. Jeigu palyginimai, tų MW užtektų apšildinti 130 Panevėžio gyvenamų namų lapkričio mėnesiui. Plečiant biokuro panaudojimo šilumos gamybai, Panevėžio energija prie biokuro katilų planuoja rengti kondensacinius ekonomizerius, kurie leis efektingai panaudoti išeinančių dūmų temperatūrą iš kūrenamo katilo ir padidinti biokuro gaminamo šilumos kiekį. Šiems projektams įgyvendinti taip pat bus prašoma ES finansavimo paramos. Kas tai yra kondensacinis ekonomizeris? Tai deginant biokurą, jo drėgmė svyruoja nuo 30 iki 50% ir pirmiausia išgaruoja vanduo, kuris pasiima tą šilumą ir su dūmais išeina per kaminą. Tai kondensacinis ekonomizeris įgalina paimti iš to vandens šilumą ir išleisti jau jį atvėsintą iki 42 laipsnių, kai tuo tarpu jis dabar išeina virš 100 laipsnių. Šiais metais Panevėžio energija jau vykdo investicinį projektą, kuriam iš Lietuvos aplinkos apsaugos investicijų fondo programos skirta 200 tūkstančių eurų. Balandžio mėnesį planuojama Panevėžio RK1 katilinėje prie esamo biokuro katilo rengti 3 MW šilumos galios deginimo produktų kondensacinį ekonomizerį.